aišku, gavome Vilnių, negalime taip žaisti pirmo kėlinį, nežinau, iš viso. Visa komanda kažkaip. Neatradome savo žaidimo, sunku pasakyti, kas buvo, bet šiandien galvoju, gal svarbiausia buvo ta pergalė, psichologiškai gal laimėjome, džiugu. Na, suprantat, jauni žaidėjai, jie nori įrodyti, kaip pasakyti, jie žaidžia kietai, tai yra aišku normalu, kai silpnesnė komanda bando žaisti prieš geresnę komandą kiečiau. Na, jie taip žaidė, aišku, yra sunku, nu, ne visada atlaiko nervus, suprantat, nes kiekvieną kartą gauti per kojas, nu, kaip yra nemalonu ir didelė tikimybė gauti traumą, o traumų nebesinori, nes čempionato galas norim visi būti sveiki ir pabaigti čempionatą be traumų. Žaidimas šioks toks yra, bet mes kaip sakant, viską turime savo rankose, negalime, kaip pasakyti, pergyventi gal, turime žiūrėti priekį visos rungtynėse, pelnyti maksimumą, kaip pasakyti, tris taškus. Na, žiūrėsime, kaip bus toliau dabar mūsų pačios svarbiausios rungtynės, saugės ekranų, tikimės pergalės, na, o kaip bus, sunku pasakyti.